Apsupta miškų per Žemaitijos kalvas ir lygumas vingiuoja upė jūra. Vietomis status upės šlaitai, įdubos, slėniai bei kiti gamtos šedevrai primena ledyno laikotarpį, o pakrantėse esantys kultūros istorijos ženklai pasakoja apie 1000 metų šiose žemėse besitęsiantį gyvenimą. Išskirtinė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vieta Padievaičio piliakalnis. Nuo ankstyvųjų mūsų eros amžių čia klestėjusią ir dievaitį garbinusią bendruomenę liudija rasta 3 amžiaus Romos moneta, o archeologiniai radiniai patvirtina svarstymus apie stovėjusią medinę kunigaikščio Gedimino pilį. Nors 14 amžiuje piliakalnio sargyba 12 tūkstančių kryžiuočių kariauna parklubdė ir pilį sunaikino, tačiau iki pat 16 amžiaus žmonės susiburdavo čia pat prie Druskinio upelio slėnyje gulinčio baltų šventvietės akmens sosto. Gediminaičių pėdsakai liko ne tik po žeme, kiek toliau dešiniajame krante esantis Libartų kaimas savo pavadinimu neleidžia abejoti dėl čia buvusių Gedimino sūnaus Liubarto žemių. Nors dabar upės sekli ir vietomis nesunku išilgai pereiti, žengiant senųjų brastų akmeniniais grindiniais, Palaivio kaimo vardas sužadina vaizdinius apie kadais upėje plaukusius laivus ir leidžia nujausti jūros vandenų didumą. Einant virš vagos ištysusių lieptų arba greta upę kertančių senuojų 16 amžiaus vieškelių iš Kvėdarnos į Vainutą, galima pasiekti Visdžiaugus. Čia pakelėje ir senoje dvarvietėje šlama stotingi ąžuolai, o paskarbiškiuose ant kalvelės koplyčia. Jos viduje išsaugotas dar pirmosios šventovės akmuo, dabar naudojamas švestam vandeniui laikyti. Šventorija fondatorių Silvestravičių mauzoliejus, o žemė su dangumi sujungti siekia senos, viena kita remiančios liepos. Anapus jūros drobūkščiai, kaimo širdyje dvi aukštė tarpukarių pastatyta koplytėlė ir ledyno paliktas atminimas, virš žemės pus 4 metro išsikišęs riedulys. Ties įspūdingų gamtos paveldo žymenių sukas ir kaimo kelias, vedantis Linguvainių. Ten ant jūros kranto pile vadinamas piliakalnis, o papėdėje alkakmenis su neįprastais įrėžiais, pilavinių, pilvinių pristatomas. Kiek toliau gamtos panoramoje žvilgsnis sustoja Žasino kaime ties kalvele, ant kurios kitados stovėjusią bažnyčią dabar primena 2-aukštė koplytėlė, o nuo 3 amžiaus čia užmigti eidavo protėviai milžinai. Darydama ryškų posūkį, jūra atplūdo iki Kirnių, 1863 metų sukilimo vietų. Apsuptyje dėl abiejų tautų Respublikos laisvės žuvo beveik 150 Boleslovo Dluskio Jablonovskio būrio sukilėlių. Šlamantys Pažvėrio Lomos miškai dar atmena ir mažiau nei po 100 metų pokaryje vykusį 10 miško brolių sušaudymą. Už Kirnių jūrai susukus vieną ryškų lanką, upė pakviečia į išskirtinę kelionę po mitologijos pasaulį. Prie jūrą bėgančio pailgočio upelio guli geologinis gamtos paminklas didysis Skeberkščių akmuo, ant kurio, kaip padavimuose užrašyta, netgi 6 katinais pasivertę velniai ir iš raganinės miško atklydusios raganos linksmybės skeldavo. O netrukus it broliai jūrą įsirėmė stukso 2 piliakalniai. Lileikėnų, kitaip Kunigiškių, dar ir Jomantų pile bei Švedkalnių pramintame, buvo rastas geležinis kirvis, žalvarinis žiedas. Jie byloja apie paliktus didelius turtus, naktimis liepsnelėmis spindinčius. Kiek toliau, taip pat dešiniajame jūros krante, Pakisio piliakalnyje, sakoma, gyvena valdovas, naktimis ant balto žirgo išjojantis, o saulei tekant vėl pasislepiantis kalno širdyje. Pro šalį nuo Lileikėnų link Pakisio keliaujančius kaimo vieškeliu palydės tarpukarių pastatytas medinis koplytstulpis su išlikusiomis autentiškomis Švento Jurgio ir Švento Antano medinėmis skulptūrėlėmis. O sekant paskui jūrą bėgantį Kisės upelį, kairiajame krante rasime gulinti Kunigiškių akmenį, aukurą, ant kurio aukas vietiniai nešdavo iki pat 17 amžiaus. Nuo Pakisio piliakalnio, tarsi su jūros vaga suaugęs ir net upės pavadinimą perėmęs, skleidžiasi pajūrio miestelis. 16 amžiuje buvęs karališkojo valsčiaus centras, kurio ryškiausi ženklai dabar atpažįstami iš 19 šimtmečio. Tuo laiku sparčiai augo miestelio gyventojų skaičius, pradėti rengti turgus, o 1830 metų sukilimo laiku pastatyta iki šiol stovinti vėlyvojo klasicizmo Švenčiausiosios Trejybės bažnyčia su 6 kolonų portiku ir virš fasado besikalančiu bokšteliu.
Bažnyčioje 5 altoriai, o viduje ir šventorija, maldai nurimti kviečia ne viena vertinga 19 amžiaus šventųjų skulptūra. Į ankstesnės epochas mintimis nukelia pajūrio dvaras, kurio aplinkos kontūrus atsekti padeda seni parko medžiai ir tvenkiniai, bei išlikęs istorizmo stiliaus bravoras. Po šimtmečio nuo pajūrio bažnyčios pastatymo į buvusią spirito varyklą atsikėlė broliai pranciškonai. Tačiau netrukus, prasidėjus pirmai Lietuvos okupacijai, vienuoliai turėjo apleisti šią vietą, o jų neilgą rezidavimą dabar primena tik dvaro sodelikę šventojo Pranciškaus skulptūros postamentas. Naujųjų amžių istorija pajūryje kūrė gyventojams amžinybėms sugulė dviejose kapinėse. Ant Nemylo upelio ir jūros upės šlaitų suformuotose senosiose kapinaitėse, kur palaidotas ir lietuvišką žodį nešęs knygnešys Aleksandras Juraška bei naujosiuose esančiose kiek toliau. O žuvusiems Sibire ir žuvusiems už Lietuvą atminti, miestelio centre prieš kelis metus pajūriškiai sukūrė memorialą Tremtinių aikštę. 2000 metų istorija, kurioje į vientisą pasakojimą pinasi padavimais apdainuoti akmenys ir piliakalniai, koplytėlės ir šventųjų simboliai, kunigaikščių ir dvarų likimai, laisvės kovų dvasia ir okupacijų netektys, iris po yrio į platesnius vandenis plukdo upė jūrą, iš pradžių nešdama iki Nemuno, o iš ten paleisdama iki Baltijos, didžiosios jūros.